Tęsime specialią transliaciją iš prezidentūros. Na, o šiandien mūsų laidos viešne Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Vienas svarbiausių įpareigojimų vyriausybėje 2010 metais buvo nedarbo mažinimas. Na, kaip ir minėjau anksčiau, visko norime greičiau ir radikaliau. Bet noriu pasidžiaugti, kad ketvirtas mėnuo Lietuvoje nedarbas jau nebeauga, o po truputį mažėja. Kol kas jis dar didelis, beveik 14%, bet naujų darbo vietų taip pat sugebėta tuo laikotarpiu sukurti apie 200 tūkstančių. Taigi kažkokie žingsniai yra, ar jų pakanka. Be abejo, sunkmečio metu tokių krizinių laikotarpių tai nėra taip paprasta, bet žingsniai yra. Turime ir investicijas, turime ir programas, kurios pradeda pagaliau veikti, turiu galvoje ir europinius fondus, per ūkio ministeriją, kur daug turime panaudojimo ir galimybių būtent naujai ateinantiems jaunimui pirmą kartą į darbo rinką padėti ir įmonėms pamokėti, kurios priima jaunų žmonės. Taigi, ypač jaunimo nedarbo klausimai tikrai sprendžiami truputį dabar greičiau. Į vyriausybę pasižadėjo arba kūrė planus ištraukti milijardą litų iš šešėlio. Kaip jums tie planai? Ar jie yra ne per daug ambicingi? Nors šešėlė dabar 30 milijardų maždaug sukasi. Tai gal tas milijardas nėra daug? Čia mes galim spekuliuoti 20, 30, aš įvairius skaičius turiu. Aišku, jie visi truputį iš dangaus. Jų tikrai nepačiupinėsi ir mes galime tik spėti. Bet tai, kad krizės laikotarpį, ypač kai pasikeitė mokestinė aplinka, tam tikra dalis verslo šiek tiek pasislėpė. Tai yra nebemoka mokesčių arba jų vengia arba moka truputį mažiau negu turėtų. Tai šitas rodiklis yra kol kas tikrai blogas, bet tokia reakcija yra praktiškai visose šalyse. Tai reakcija į sudėtingas ekonominės sąlygas ir pavyzdžiui vyriausybės ar vyriausybių pastangas reaguoti į krizinę situaciją. Tai ambicingas ar ne, pasakys laikas. Bet kas yra svarbiausia, kad visi politikai, visos grandys tą darytų. Kai pradėjome nagrinėti priemonės prieš korupciją, kontrabandą, pamatėme, kad jos labai popierinės. Pamačiau labai daug spragų juridinių, būtent juridinė mūsų bazėje, todėl pasiūliau labai visą paketą įvairių įstatymų, tame tarpe ir ilginti senaties terminus arba atsisakant kai kuriuose bylose iš viso bausmų didinimas, turto konfiskavimas, net jeigu ir perduota tretiesiems asmenim. Labai daug įstatymų, kurie jau praktiškai yra praėję per Seimą, labai džiaugiuosi, kad Seimas jiems pritarė. Ir dabar bus tik tai visoms žinyboms pagrindinė užduotis mėginti tuos įstatymus panaudoti realiai, kad realiai nukentėtų ir kad mes realiai matytumėm, kad tas, kas susidirba iš nelegalios veiklos arba apgaudinėdamas valstybę, vis tik tai galų gale užmokėtų už tai. Bet lieka kontrabanda, didžiuliai mastai kontrabandos. Ar jūsų akimis žiūrint pakankamai padaryta? Kontrabanda yra pakankamai glaudžiai susijusi su ta pačia korupcija. Be abejo, tai yra viena iš korupcijos išraiškų. Ir ne vienas yra apžvalgininkas ir šiaip žmonės, kurie arčiau ar toliau susipažinę su valdžios institucijų veikla, sakosi, jog galai nueina kontrabandos net į aukščiausios valdžios ešalonus. Kaip jums tai atrodo, ar esant tokiam fonui įveikti kontrabandą ir korupciją yra paprasta ir ar užteks tik įstatymų? Nepaprasta ir įstatymų neužteks. Iš tiesų, lygmenys yra įvairūs, nuo primityvaus tiesiog kriminalų iki politinės korupcijos. Ir įstatymai šie yra pirmiausia kaip prevencinė priemonė, antra tai yra atgrasimo priemonė, trečia yra realus įrankis, kurį naudojant galima pradėti nuo apačios eiti iki viršaus. Visos struktūros, tiek STT, tiek prokuratūra, tiek VSD žino, kad aš nedengsiu, nepadėsiu niekam. Tai yra visiems vienodi statymai, reikalavimai visiems vienodi. Korupcijai ir kontrabandai tolerancijos prezidentūra nesuteiks. Tai reiškia, kad bus reikalaujama atlikti pareigą pilnai ir pagaliau pradėti naudoti statymus, kurių anksčiau net nebuvo. Buvo labai daug skilių net įstatyminiai bazė, nebuvo instrumentų net policijai dirbti ir kovoti su tokiais reiškiniais. Taip, mes turime ir smulkę, mes turime ir dovanėlių pavidalų, mes turime ir interesų, ir lobistinių interesų, pavyzdžiui, lobizmą tam tikrų įstatymų priėmime, viešuosiuose pirkimuose didžiulės problemos savivaldoje. Yra įvairių lygmenų problemų, bet visi
turime nustoti toleruoti. Visi turime nustoti duoti ir imti. Nes kol tam tikrą ribą neperžengiam, tą vadinamą raudoną arba labai sudėtingą ribą, kada korupcija tampa stabdžiu valstybės vystymasi, aš manau, kad mes priėjome prie tos ribos. Kai pavyzdžiui, smulkus pavyzdys, galbūt kelis milijonus susidirbo tie, kas praktiškai išpardavė mūsų avialinijas, kurie padarė, kad Lietuvos mūsų aviacija nebeegzistuoja, kad pas mus beveik niekas neatskrenda ir mes niekur išskirti negalime, galbūt susidirbo kelis milijonus, o valstybė prarado milijardus. Va ką reiškia korupcija, kai jinai pradeda stabdyti strateginius valstybės vystymosi žingsnius. Todėl tai tampa labai grėsmingu. Tai ne vieno ar dviejų milijonų pavagimas, tai yra strateginio valstybės vystymosi stabdymas. Todėl tai tampa be galo grėsminga ir be galo pavojinga, todėl tai būtina su to kovoti ir visiems. Ir to kaina net neįvertinsi. Apie strateginius dalykus mes kaip tik dabar su jumis pradėjom kalbėti. Vienas iš strateginių dalykų tai taip pat yra energetika. Ir paskutiniai besibaigiančių metų skandalai su strateginiu investuotoju, atominė elektrinė pasitraukimu, kiti dalykai, šildymo sezonas. Kaip jūs regite mūsų energetikos sektoriaus pertvarkas, strategijas ir ateitį? Energetika yra geopolitika. Turime suprasti, kad tai ne vien ūkio šaka, kad tai be galo daug pinigų joje, be galo daug ekonominių ir politinių interesų. Lietuva yra būtent toje sandūroje geopolitinė, kuomet tiek mūsų kaimynai suinteresuoti, dominuoti ir energetiškai mūsų pririšti, tiek mes turime kitų interesų, kurie aplink sukasi. 20 metų pokyčių beveik nebuvo. Gyveno tam tikros grupuotės iš tų pinigų ir nieko nedarė, kad Lietuva nors kiek labiau turėtų daugiau alternatyvų apsirūpinti energetikos įvairiais šaltiniais. Pirmą kartą ši vyriausybė pradeda tai daryti. Nuo šių metų mes turime elektros rinką, kur beveik pusė elektros energijos parduodama rinkos sąlygomis, Nord Baltic sistemoje. Pirmą kartą ir realiai mes pradedame dirbti su jungtimis. Pasirašyti praktiškai visi dokumentai su Švedija ir jungtis jau yra numatyta, kad bus baigta 15 metais. Realiai turėsime jungtis su Šiaurės energetikos sistema. Būtina statyti suskystintų dujų terminalą, kad Lietuva turėtų alternatyvą ir nebūtų priklausoma nuo vieno vamzdžio. Tai daro ši vyriausybė. 19 metų tai nebuvo daroma. Taip ne viskas lengva. Pirmą kartą sistema yra taip sukrėsta. Pirmą kartą lovys taip iškratytas. Pirmą kartą pelnai nebeteina ten, kur ateidavo. Taip, todėl toks pasipriešimas, taip, todėl toks pyktis. Taip suprantu, kad tai nelengva ir su to susitaikyti sunku. Bet tai gerai. Pirmą kartą realiai galvojame apie savo apginamumą energetinį, kad galime ieškoti alternatyvų. Apie ekonominę ir energetinę nepriklausomybę kalbėti praktiškai neįmanoma, nes mes neturime energetinių šaltinių, priklausomi būsim visada, bet geriau nuo kelių šaltinių, o ne nuo vieno. Tai tą ir mėgina daryti ši vyriausybė. Ar Lietuva išliks atominę energetikos šalimi? Parodys laikas. Iš tiesų, Lietuvai apsimokėtų ir reikėtų likti mišrios ekonomikos valstybę. Taip Lietuvai būtų naudinga turėti atominę energetiką. Bet dabartinės rinkos sąlygos nebuvo mums palankios. Aš nelaikau tai klaida. Tai buvo žvalgyba, ji parodė, kad kol kas intereso nėra. Mes patys, nei dėl to, kad neturime pinigų, nei dėl to, kad mes neturime nei įrangos, nei technologijų, nei tų turbinų, kurias stato kiti, nei Lietuva, nei Latvija, tai kartu sudėjus ir Lenkija, niekada nepasistatysime. Todėl mums būtinas investuotojas, kuris ateitų su technologijom ir su know-how ir su žiniomis, kaip tai daryti. Todėl tą perspektyvą išlaikykim. Bet turime pauzę, turime ją išnaudoti. Būtent alternatyvios energetikos kūrimų, į ką vis tik dar menkai buvo investuojama ir šios vyriausybės, o anos visai tai neinvestavo. Turi galvoje ir vėją, turi galvoje geotermiką, biomasę, biokūrą. Didžiulis spektras tame tarpe šiukšlių deginimas, kurį visos valstybės daro. Ir didieji miestai galėtų apsirūpinti šilumą vien tik tai degindamos ir perdirbdamos tas šiukšles, bet su švaria technologija. Tai darbo daug. Pokyčiai dideli, todėl tiek daug yra įvairių diskusijų. Ir galimybių taip pat turbūt yra. Kągi, prezidentė, matyt, klausimų dar galėtume čia pateikti labai daug, bet laiko nebeliko, todėl norėčiau tik tai paprašyti jūsų paskutinių kalėdinių sveikinimų Lietuvos žmonėms. Iš tiesų, sunkus laikai yra sunkus laikai. Tai, kad ištvėrėme, tai, kad sugebėjome
atlaikyti. Tai, kad valstybė gebėjo ir vyriausybė gebėjo mokėti atlyginimus. Tai, kad gebėjome nors ir kuklesnės, bet mokėti pensijas. Tai jau gerai. Tai reiškia, kad sugebame susitvarkyti patys. Todėl dar kartą linkiu visiems pasitikėti savimi. Žinoti, kad Lietuva gali, anksčiau galėjo ir gali ir galės susitvarkyti. O tai reiškia, išlipsime iš duobės, susitvarkysime. Ir tikrai, 11 bus jau šiek tiek lengvesni. Nuo 12 bus visai neblogai. Ačiū Jums, dėkui už tai, kad skirėte mums laiko. Tai buvo prezidentė Dalia Grybauskaitė. Iki susitikimo kitą kartą.